žiūrėkit, mes važiuojam truputį į Liepoją, matot? Ir pagalvojam, kad nors ir važiuojam su savo reikalais, bet kodėlgi jums nenufilmavus ir neparodžius Liepojos, ar ne? Ką mes veiksim su Roku tenai? Taip, kad žiūrėkite mūsų vlogą. Diena Važiuosim pasiekti. Taip, diena Liepojoje. Spauskit like, subscribe ir varam. Mini shoppingą. Įdomu. Ar... Kaip visada. Kas? Mama nori šopinti. Mama nori šopintis. O Rokas ką nori? Į baseiną. Bet po šopinimuose mes varysim į basiką. Pažiūrėkit, kaip ant mašinas užkrito medis. Aš nesuprantu, kaip čia taip galėjo būti. Kažkas jie atnešė ir užmetė. Rokai? Perskaityk, kas ten užrašyta? Ant viršaus. Nu, skaityk čia. Nu, kur žemė? Įsivaizduoji? O ką tai reiškia? Nu, va, kur žemė. Ne, kur žemė. Čia tas pats kaip pas mus Nida, Šventoji, tai pačius jos toks pavadinimas. Ai, kur žemė, aš galvoju. Kur žemė. Žiūrėkit, man visada taip. Tir... Zniecybas nams. Nieko nesuprantu, bet labai jokinga. Skolai gatavs. Skolai gatavs. Nežinau, man visada taip latvių kalba atrodo kaip žemaičių sumaišyta su rusų kalba, tokia jokinga. Turim čia ir Maksimą, bet tik tai latviška. Latviškai žodis veikals reiškia parduotuvę. Veikals reiškia parduotuvę, žinojai? Girdžiu, kad Rokas sako, jie tau, koks čia mažas ratas, ane? Čia po 5 parduotuvės, ane? 3 aukštai ir po kokias 7 parduotuvės ir viskas. 15 parduotuvė ir viskas. Viso 15 parduotuvė. Pakol kas nieko mes čia nerandam. Tai, žiūrėkit, ką reiškia jauna kolekcija? Nauja kolekcija, nauja. Nu, parodyk, Rokai, ką čia radai. Gal visai nieko. Tik apačia nelabai gražiai. Parodė. Kiek kainuoja tokie batai? 27 eurų. Bet šitie labai faini. Ir kaina gera. Tokia maikė, kiek kainuoja? 25 eurų. Nu ir ką, aš niekad nemokėsiu vaikui už maikutę 25 eurų. Aš savo nieko neradau. Rokui irgi nieko nenusipirkom. Pirksim Klaipėdai. Bet jis tik savo rado. O dabar į baseiną. Kaip tai vado, jums veiks ar neveiks? Veikia, neveikia, veikia, neveikia. Bus baseinas. Sekė baseinas? Nu, ne, tokiai. Kaip labirintas. Čia mažie. Tu nori čia pabandyt? Rokas eina į mažiukų baseiną pažiūrėti. Padurniuot mažiukų baseinę. Einam į tą. Yra kur sukasi vanduo. Va, eik į šitą, kur sukasi, nufilmuosi. Ne čia, ne čia, ne čia, Rokai. Va, laipteliai. Va, ten laiptukai. Laikosi. Nes čia tokia karuselė. Fainė.
Patiko? Va, žiūrėk, koks didelis baseinas. O, kaip čia šalta. Tetis kažkur plaukė jau. Ką tu ten nori nusipirkti? Nusipirko ar ne? Tai, pasižiūri, kad 46 kainuoja 1 eurą. Įdedi... Moneta, aš jau dėl. 46. Dabar sako dėk. Ko? Moneta. Aš jau dėl. Nu ir viskas tau suvalgė. Aš nežinau, kad dar. Žodžiu, šitas aparatas suvalgė Roko pinigus ir nieko jam nedavė. Nu va, mes atvažiavom prie Latvijos sporto ir laukia, mums pažadėjo atvežti tą 1 eurą, kurį Rokas. Ir eisim į degalinę. Prarado aparatę. Ir valgysim servisas degalinę. Toksai, kad jie sutinka tai apmokėti. Da, tas drastuici, na самом деле, уже давно мы проговорили. Но приятно, что сервис до конца. Вот, у него трагедия случилась. Все, спасибо большое. Спасибо, до свидания. Ну, гавай свой ур отгал, а ты гражино мумс. Ну ты ворокай, тури шика евро, аня, и дабар эйк пожи, ка ту галю уже евро насупиркте, а риманома кашка насупиркте, арне? Токс кип челленджес. Ну, а че вот галь? Да. Tai ką pirksi? Nežinau. Turi 1 eurą. Šitą galiu nusipirkti lygiai už 1 eurą. Kola? Kolos ne, šiandien negersi. Bet aš galiu nusipirkti. Gali, bet ne. Toliau yra tik tu eisim. Va, šitą nori. Palauk, šitą nori. Tau, kiek tai 2,35 eurų. Bet aš neturiu. Turi tiek. O aš noriu kažką tai stipriau pavalgyti. Yra burgeris, tai aš tau galiu paskolinti. Nori kokį burgerį? Paprast, va šitą. Nes jis be šitų, be zlysų. Žiūrėkit, sėdim savo ant soliuko ir valgom, kol laukiam tečio. Čia yra pats centras. Ir man čia visada buvo labai gražu. Žiūrėkit, koks medis. Ir ką, muzika nuo jo gruoja? Eik, tu Rokai, fainas medis, o ne? Einam toliau. Ne, čia iš telefonų. Čia fainiai? Va, mes einam iš tą barą ir parašyta, kad dar nėra mano mitinė. No shoes, no shirt, no problem. O, žiūrėkit, kokia vieta. O, davai, davai, Rokai, lip. Bet faina čia vieta, žinokit. Toks fainas baras, dabar kavinė. Ir jinai yra, va, matot, mes čia šitoj kaviniai. Ir jinai yra, žiūrės. Žiūrėk, kaip gražu, klepuoja. Dainuojantis ir šviesos medis. Fainai, Rokai, ne? Labai fainai.